treneri, dar vienas pralaimėtas mačas, čia atsitiktinumas ar čia jau tampa dėsniu? Sunku pasakyti, nu, nepaaiškinami dalykai kol kas man dabar kol kas. Labai daug klausimų dėl komandos ir atrodo viską žinom, viskas išsakyta, pasakyta. Bet ateina tas lemiamas momentas, o tie finalai pasikeičia komandą koordinaliai, tai net sunku kažką. Nu, dar kaip, nu ką, nu, pralauštas mūšis, bet ne karas. Dar yra šansų ir bandysim tos šansus dar išnaudot. Gal čia nemeistriškumas lemia, gal čia psichologinės bėdos, gal spaudimas iš žiūrovų. Mantas Šernius rinktinės treneris mačą stebėjo, gal tai merginas papildomai slėgė? Nemanau, kad kažkoks, kad psichologinis, tai 100%. Bet kad kažkoks spaudimas, kad treneris rinktinės yra, tai manau, kad šitas neturėtų jų veikti, nes šiandien nedaug tų ir kandidačių pas mane mūsų komandoje yra. Bet su psichologija nesusitvarko daug panų nesusitvarko su psichologija. Gerai, ir paskutinis klausimas, kiek potencialo dar yra, koks veiksmo planas šeštadienį? Yra, manau, kad yra. Eisim iš paskutiniųjų ir nu, nėra ką prarasti. Eisim keliais, nagais, ko įmanoma ir bandysim išnaudoti tą šansą, nes yra dar šansas, jį reikia naudoti.